Sveiki, ramus vakaras, laimingi esame namuose ir staiga atsiduriame žaidimo pasaulyje. Skriejame nuostabią trasą, vairuojame naują, mūsų svajonių automobilį. Žaidžiame tenisą su Marija Šarapova. Nustebę vaikštume ant Marso planetos ir žvelgiame į horizontą. Mums tik atrodo, kad esame Marse, juk esame be kvėpavimo įrangos. Nejaučiame šalčio, neskridome 6 mėnesius nedideliame erdvėlaivyje. Be to tai būtų žiauriai brangu. Atsidurti kur nors kitur tapo įmanoma su virtualios realybės įranga. Šis rytis atrodo yra nauja, tačiau viskas prasidėjo prieš daugiau nei 50 metų, kai MIT inžinieriai sukūrė šviesos rašiklį. Su juo žmonės galėjo piešti kompiuterio ekrane ir valdyti programas. Tai buvo pirmasis įtraukimas į virtualų pasaulį. Apie tai, kas vyksta virtualios realybės pasaulyje, papasakojo aplikacijų kūrėjas Audrius Zujus, kompanijos iResi Labs įkūrėjas ir vadovas. Specialistas virtualia realybe susidomėjo dar gyvendamas Londone. Ten dirbdamas konsultantų vienoje inovacijų įmonėje, pastebėjo, kad žmonės labiausiai sužavėdavo Oculus Rift akiniai. Iš karto tapo aišku, kad tai yra ateitis. Tai pirmas mano pabandymas buvo su Oculus DK2 iš tikrųjų, tai gana vėlai jau. Tai buvo Developer Kit 2, tai šitiem programuotojams sukurtas įrenginys. Aš jį prisijungiau prie savo MacBook'o, kurio vaizdo plokštė nebuvo pakankamai galingai jam veikti ir pasijungiau tokį namą vadinamas Tuscany Demo. Tie, kas yra bandę, tai ten yra namas Italijoje ir tiesiog aplinkui jį gali pavaikščiot. Tai buvo iš karto, žinoma, kaip ir visiems tas pirmas įspūdingas įspūdis. O po to tas antras nemalonus jūros lygos jausmas, dėl to, kad jeigu kompiuteris nesugeba parodyti tiek kadrų per sekundę, kiek reikia, tai mūsų kūnas pradeda galvoti, kad apsinuodė ir sukelia tokius jausmus, kurie priverčia žmogų pajusti tą jūros lygos arba pykinimo jausmą. VR įrenginiai skirstomi į mobilius ir stacionarius. Mobilieji naudoja mūsų išmaniuosius telefonus. Tai reikia įsigyti dėžutę ir jau galime išbandyti. Tai yra du populiariausi pavyzdžiai mobilios virtualios realybės. Tai yra Google Cardboard akiniai, kurie yra tiesiog kartono gabalas su dviem lęšiais. Juos įstačius telefoną, naudojant visas gudres telefono savybės, galima pamatyti tokią pirmą lygį virtualios realybės, tokį paprasčiausią parodymą. Čia yra specialus Oculus kartu su Samsung'u padaryti akiniai, kurie turi dar savyje šiek tiek elektronikos ir tiksliau gali tą parodyti dėjus čia telefoną. Stacionarieji, tokie kaip Oculus Rift, jungiasi prie kompiuterio arba žaidimų pulto ir leidžia patirti kur kas geresnę kokybę. Tiesa, šie produktai gali gerokai patuštinti mūsų kišenę. Jų kainos prasideda nuo 800 eurų ir jiems dar reikia galingo kompiuterio. Akiniuose yra ekranas, judesio jutikliai. Tačiau duomenys apdoroja ir virtualų pasaulį kuria mūsų kompiuteris. Visi žmonės žino dažniausiai tik žaidimus ir dabartiniai 90% turinio yra vadinama entertainment sritis, pramogų sritis, bet pritaikymų yra labai daug. Aš šiaip apie tai dažnai darau atskirą kalbą, bet taip trumpai, tai medicina yra viena sritis, kur jau prieš išeinant šitiem, dabar mums žinomiem įrenginiam buvo tai naudojama. Įdomiausias mano panaudojimas galbūt žinomas, tai Amerikoje taikymas skausmo mažinimui. Žmonėm, kuriem perešinė raiščius dėl nudegimų, yra naudojami nuskausminamiai, bet nepaisant to, jie jaučia kažkokio tai stiprų skausmą. Ir tam sumažinant naudojami tiesiog dėmesio nukreipimas, kaip vienas iš metodų. Sukūrė aplikaciją, kuri leidžia tiesiog žmogui mėtis sniego gniūžtės į pingvinus. uždeda jiems ausinės, kurie uždaro garsą, uždeda akinius. Ir tada gydytas ten tuo tvarko jų raiščius, o jie gali nukreipti savo dėmesį. Pacientai, darydami apklausą, sakė, iki 50% skausmo sumažėjimo tokiu atveju. Vilniečio kompanija iResi Labs darbuojasi kurdama virtualios realybės turinį. Vienas iš projektų – programėlė, skirta gydyti galvos svaigimą. Yra tokia liga, kuria suserga apie 2% žmonių. Ją lemia vidurinėje ausyje susidarę kalcio karbonato kristaliukai. Kai žmogus juda, jie dirgina ausies jautrų sluoksnį ir žmogus jaučia svaigimą. Vos truputį pajuda ir jam sukasi viskas. Negali nei eiti, nei vairuoti automobilio. Žmogui atrodo, kad jam prasidėjo insultas. Tačiau išsigąsti neverta. Šią ligą galima nesunkiai išgydyti. Yra tam tikri galvos judesiai, manevrai, kuriuos atliekant
tie kristaliukai sukrenta į ausie jiems tinkamą vietą. Ir gydytojams reikia, pirmas dalykas, atsiminti juos visus. Antras dalykas, padėti žmogui su rankom tą galvą sukiot ir padaryti, 20 minučių sukiot žmogus galvą. Ir tada, ta prasme, žmogui tai gali padėti. Tai tiesiog dažnai gydytojai dėl kiekio paciento neturi tiek laiko. Mes kūrėm aplikaciją, kuri parodo žmogui, kaip tą galvą sukioti, rodant taškus, ir kiek laiko juose reikia laukti, kol tas viskas nusistovės. Tai tiesiog paėmėm tokią problemą, kuriai yra sprendimo būdas geras, kuris padeda 80% žmonių, bet nėra naudojamas, nes yra per sudėtingas tiek pacientam atsiminti gydytojam dažnai. Ir tiesiog skaitmenizavom jį, naudojant šitos sakinius. Šiuo metu kūrėjai ruošia dokumentus klinikiniams tyrimams. Bandymai bus atliekami Vilniaus universiteto ligoninėje. Kas geriausia, virtuali realybė jau pradedama naudoti gydant po trauminio streso sutrikimą, kovojant su priklausomybėmis, depresija. Virtualioje erdvėje galime tobulinti savo asmenybę, įveikdami savo baimes ir kompleksus. Programėlių kūrėjas Audrius Zujus papasakojo apie dar vieną projektą. Kartais fantastiniuose filmuose būna, kad veikėjai įeina į veidrodį ir atsiduria kitame pasaulyje. Arba paveiksluose nutapyti žmonės gyvena to paveikslo viduje. O jei būtų galima patekti į paveikslą ir jį iš vidaus apžiūrėti. Nepatikėsite, bet nuostabus bene žymiausio visų laikų mūsų dailininko ir kompozitoriaus Mikalojaus Konstantino Čiurlionio darbai atsidūrė virtualiame pasaulyje. Koks jausmas juose pasivaikščioti? Trys menininkai išsirinko po jiems patinkantį paveikslą, jį skaitmenizavo ir sukūrė paveikslo vidų. Po to programuotojai 3D erdvę animavo ir paruošė žiūrėti per akinius. Užsidėjęs akinius gali apsidairyti aplinkui ir patirti paveikslus iš vidaus. Programėlė yra nemokama, ją galime išbandyti su Google Cardboard akiniais, o jeigu jų neturime, pažiūrėti YouTube svetainėje. Viskas tik prasideda, o virtualios realybės panaudojimo būdų jau yra labai daug. Tai ne tik žaidimų sritis, bet ir sportas, bendravimas, medicina, švietimas, reklama, mada, inžinerija ir daugybė kitų sričių. Virtualia ir papildyta realybė domisi daugelis didžiųjų kompanijų, valdančių garsiausius pasaulyje prekės ženklus. Architektai projektuoja naujų formų pastatus, automobilių gamintojai kuria saugesnes transporto priemonės, kelionių agentūros VR pasitelkia planuoti atostogoms. Dabar Google Tilbrush toks aplikacija, Google nusipirko tokį startupą, kuris leidžia tau piešti 3D erdvėje. Ir tas piešimas, tu gali labai greitai sukurti 3D modelių prototipus, greičiau negu jos modeliuodamas. Ir po to duoti modeliuotojam tą įgyvendinti. Tai vat atsiranda tokių įdomių pritaikymų. Arba vat kita aplikacija, vadinasi Soundstage, yra virtuali muzikos studija. Tu turi tiesiog sintezatorius, visus įmanomus dalykus, kuriuos šiaip galėtų nusipirkti, bet jie virtualus, jos susidedi. Įjungi virtualiais laidais, įjungi kažkokį tai ritmą ir tu gali sukurti muziką savo studijoje, kurios neturi patogiau galbūt, jeigu tai galėtų nudyti ant kompiuterio ekrano. Mokslas – tai ne tik mokslininkai ir laboratorijos. Tai tu, aš ir visa, kas mūsų pa. Pakel galvą ir pažiūrėk į žvaigždes. Atradimai tik prasideda. VR inžinieriams leidžia apžiūrėti ir Marse dirbančius marsaeigius. NASA Kiosati su robotinė ranka nuskanuoja save ir artimiausią aplinką ir atsiunčia duomenys į Žemę. Juos apdorojus, marsaeigio operatoriai gali atsidurti Marso aplinkoje ir apžiūrėti marsaeigį iš bet kurios pusės. Jie gali apeiti aplink robotą, sukiodami galvą įvertinti situaciją iš patogaus taško. VR leidžia fantastiškai patirti 3D erdvę, geriau suprasti atstumus ir priimti geriausius sprendimus dėl šešiaračio valdymo. Ankstesnių Marso robotų operatoriai dabar išėjo į pensiją, įtariu, pavydį jauniesiems kolegoms. Tarptautinės kosminės stoties amžius jau artėjo prie 20 metų. Pirmasis jos modulis į orbitą buvo iškeltas 1998-aisiais. Kartais, kuris nors mazgas sugenda ir astronautai turi išeiti į atvirą kosmosą, jį pataisyti. Virtuali tikrovė astronautams leidžia apžiūrėti stotį iš išorės ir ją remontuoti virtualiai. Po šių mokymų, išėjus į atvirą kosmosą, žymiai lengviau atlikti užduotis ir kyla mažiau klausimų bei nesklandumų.
tiesiog tokį prototipą, kaip galima daryti mokymus. Sukūrėm elektrinės valdymo skydą ir scenarijų. Tiesiog tu sėdi, kaip vat, žmogus sėdėtų, mes įsivaizduojame elektrinės valdymo skydą. Ir jam vietoj signalų pradeda dabar rodyti, kaip anonimus hakeriai nuhakina ekranus ir tiesiog iškyla klausimai, ką daryti tokia situacija. Čia, man atrodo, yra labai geras pavyzdys, kaip tiesiog neįdomius testus saugos ir kitus mokymus galima perkelti į virtualią realybę ir žmonėms leisti pasijusti kažkokioje ekstremalioje situacijoje. Taip, visi gaisro saugos ar ten darbo saugos mokymai dažniausiai yra tokie mažiau nei vidutiniškai įdomu žmonėm, bet jeigu juos perkeli virtualiai realybėje įdeginti namą, tai greitai susidomėjimo lygis smarkiai pakyla. Įsivaizduokime istorijos pamoką, kurios metu atsidurėme Trakų pilyje, Žalgirio mūšyje, arba Kernavėje apžiūrime senųjų laikų žmonių gyvenimą. Atėjus fizikos pamokai, sėdėdami klasėje, mokiniai dairosi po CERN dalelių greitintuvą. Visa klasė virtualiai teleportuojasi iš vienos patalpos į kitą. Mokytojas pasakoja, kaip veikia šie milžiniški detektoriai ir ką pavyko sužinoti, daužant subatomines daleles. Tai yra ateitis. Taip, netgi turint dabartinę šiandienos įrangą, galima labai daug parodyti istoriją, edukaciją, labai daug patirti dalykų. Tiesiog nėra dar to turinio. Kai mes kalbame virtualią realybę, reikia suprasti, kad tiem stacionariem įrenginiam yra apie pusę metų. Tai yra netgi nėra metai praėjama pirmųjų jų normalių versijų išleidimo. Tai yra normalu, kad šiuo metu to turinio edukacinio nėra dar tiek prikurta. Čia galbūt didžiausia trukdžiai yra tai, kad jį kurti yra ganėtinai brangu ir sudėtinga palyginus dėl to kiekio darbo modeliavimo ir programavimo įtraukto, bet tiesiog tai jau vyksta. Ir manau, daugumai iš mūsų teko matyti papildytos realybės pavyzdžius. Tai atrodo tarsi magija. Kompiuteriniai 3D objektai atsiranda mūsų kambaryje. Su jais galime sąveikauti ir žaisti. Specialistas prognozuoja, kad per artimiausius 5 metus pamatysime pirmuosius šios technologijos pritaikymus. Bet išsivystyti šiai sričiai prireiks apie 15 metų. Tai aš sakyčiau, kad papildoma realybė yra neišvengiamas dalykas, kas išsivystys iš virtualios realybės. Tai yra normalus, sakykime, normali evoliucija. Tai tiem, kas galbūt nėra susidūręs, tai virtuali realybė tai yra kažkas, tu užsidedi nuos, matai aplinkui vaizdą 3D pasaulyje. Papildoma realybė, ką leidžia daryti, tai per kameras įjungti tikrą vaizdą iš aplinkos ir tos 3D objektus rodyti ant viršaus stalo, uždėti ant realios aplinkos. Šiuo metu mūsų apskritai technologinė pažanga, procesoriai, vaizdo plokštės leidžia, vos leidžia atkurti virtualią realybę taip, kaip jinai atrodo gerai. Tai dar išskirti resursų visam tam skanavimui aplinkos yra ganėtinai sudėtingi. Štai dabar visi esantis papildytos realybės pavyzdžiai, kaip ir Microsoft HoloLens, kurį minėjai, dažniausiai turi labai ribotą, vadinamą, field of view, kiek ekrano, kurį tu gali matyti, kiek jis. Tai dabar Microsoft HoloLens, tas ekranas yra maždaug va tokio dydžio. Tai tu turi labai daug darytis, kad viską aplinkui pamatytum. Taip pat yra labai daug iššūkių, kaip skanuoti visą aplinką aplinkui, atskirti, kur yra plokštumas. Ar šios technologijos taps mūsų kasdienio gyvenimo dalimi? Kurėjo nuomonė, geriausias palyginimas yra žaidimų kompiuteriai. Daug kas juos turi, bet jie nėra taip paplitę kaip išmanieji telefonai. Tačiau VR suteikiami pojūčiai yra gerokai stipresni, o tai atveria kelią į nepaprastai įspūdingą ateitį. Sakyčiau, trumpalaikė ateitis 3-5 metus žvelgiant į priekį bus tokia, kad vietoj telefonų mobiliuosi nešiojamuose virtualios realybės įrenginiuose jos pakeis specialus ekranai ir vaizdo plokštas. Tai jeigu pažiūrėsim dabartinius prototipus, prie kurių dirba Intel, AMD ir tas pats Oculus, aišku, mažėjimą matom tų dalykų, greitėjimą technologijų tobulėjimą ir po 3 metų bus labai nekeista išsimti tokį daiktą iš kuprinės, užsidėti ir turėti tą pilną patirtį, kurią dabar turim su didžiuliu kompiuteriu. Sąmoningas sapnavimas – tai toks dalykas, kai sapno metu suprantame, kad mes sapnuojame. Ir tada galime daryti, ką norime. Galime įgyvendinti savo svajones. Virtuali realybė atveria šią galimybę. Sapno magija tampa tikrove. Susitinkam už savaitės per LRT kultūrą. Iki greito!